Labai diena, aš esu Liuda Mazikevičienė, Teams kompanijos 4 žvaigždžių konsultantė ir šiandien norėčiau pakalbėti su jumis apie nuostabų produktą Hitozaną ir jo funkcijas, kurias jis atlieka. Tai vienas iš svarbiausių funkcijų tai neutralizuoja vėžinės ląsteles, reguliuoja kraujo spaudimą, normalizuoja cholesterolio kiekį kraujyje ir viena iš svarbiausių funkcijų normalizuoja gerą žarnyno veiklą. Tai dabar pasakysiu, kodėl tai yra labai svarbu. Medikų teigimu, už sveiką ir stiprų imunitetą pas vaikus net 70% atsako žarnynas, pas suaugusius 50% žarnynas yra svarbus ir atsako už imunitetą. Taigi, rekomenduoju visiems naudoti šitą produktą ir būti sveikiems.